Labadiena, mėlyjei, 15.00 ir sąmokslo teorija. Aš taip įsivaizduoju, kad tikriausiai iki grabo lentos, jeigu mes pradėtume aiškintis, kiek yra išvokta pinigų, kiek yra galimai pažeista įstatymų, teisės normų, kiek yra apgavysčių, tai man sunku būtų net kažkaip jums išaiškinti arba net ir pameluoti. Tačiau mūsų visų nepriklausomybė yra paremta keliais dalykais. Mūsų dvasia, mūsų tauta, mūsų kalba ir mūsų kiaulės nugara. Pirmadienį teisingumo registre Valdas Vasiliauskas kaip tik ir pradėjo kalbėti apie, aš nežinau, tikriausiai visų korupcinių dalykų paminklą, mūsų garsųjį suskystintų gamtinių dujų terminalą. Apie korupcinį paminklą čia yra mano nuomonė. Tačiau štai šiame projekte klausimų yra 1000 kartų daugiau negu atsakymų. Nesuvokiama, kodėl toks, kodėl ten, kodėl taip, kodėl už tiek. Ir visgi šiandien mes pabandysime pasiaiškinti ne kas atsakingas, bet kiek išplauta, kiek tų milijonų. Ir mano laidos svečiai, buvęs energetikos komisijos autorius, iniciatorius ir įkūrėjas, ir jeigu tai nebūtų buvęs Valdas Vasiliauskas ir nebūtų buvę įvairių nešvarių politinių žaidimų, tokio veikėjo kaip Artūras Skardžius, mes iš viso nežinotumėm, nes tą norėjo išsiaiškinti ir labiausiai stūmė projektą, tiesos projektą, Valdas Vasiliauskas. Taip pat mano svečias, kuris kaip būtų man keista, tiek daug metų, jau štai jau geras dešimtmetis, profesorius Raimundas Kuodis, lyg ir turėtų atstovauti oficialią nuomonę, oficialią poziciją, oficialų paveikslą, visgi jis, būdamas Lietuvos banko pareigūnų, šiame projekte mato tik blogasias pusės, profesorius Raimundas Kuodis. Gerbiamas Valdai, gal suteikim žodį Raimundui ir pradėkim nuo vieno paprasto dalyko. Raimundai, sakykit prašau, jūsų nuomonė, štai kai buvo daromas amžinatilsi Lubio ir valstybės terminalas, mažiukas su privačių lėšų pritraukimu, kuris beje, tuo metu Kirkilo vyriausybė mažumoje, buvo palaikomas ir konservatorių, ir socialdemokratų, ir visų kitų, praėjo iš pat rankos, visi džiaugiasi, ir tik atėjus Kubiliui tas gerasis Lietuvai, galbūt naudingiausias projektas buvo sužlugdytas ir padarytas štai šis, kurį jūs beje kritikuojate jau dešimtmetį. Taip, iš tikrųjų, aš smėgėjęs tokių sprendimų, kurie sprendžia problemos šaknis, tiesiai, kaip sakant, aš nemėgstu kovoti su simptomais, tai vargina, tai yra beprasmiška, tai daug kainuoja. Ir teisingai pastebėjot, kaip sakant, atkreipė dėmesį į tai, į Achemos reikalą, kad, na, iš principo Lietuvoje dujų reikia tik vienam koncernui, ir tai ne energetiniams reikmėms, žinome, taip, trašų gamybai. Likusiai Lietuvai dujų iš principo nereikia, taip? Nes žmonės, čia gal banalu sakyti, bet žmonėms nereikia iš viso energetikos, žmonėms reikia šviesos, reikia mobilumo, reikia šilumos, taip, na, kad prietaisai veiktų. Taip, o iš ko jau tu tą padarai? Iš dujų, iš biokūro, iš brandolinės energetikos. Čia jau yra įgyvendinimo klausimas, kur jau tu tiesiog renkiesi tarp technologijų, kuri pigiausiai tau duos pasiekti tą šilumą, mobilumą ir visą kitą, reiškia. Tai tas, tą ir darysi. Bet Lietuvoje šitaip nėra įprasta mąstyti. Lietuvoje yra įprasta mąstyti šį kitom kategorijom, kad kai, vat, politikas nori perkirpti juostelę kažkokią, reiškia, darant kažkokius projektus, byra paprastai. Na, vėlgi, jokia čia slaptis. Byra kas? Yra ir byra nuobiros.
su lietuviname čia tą žodį. Va, politikai mėgsta gigantomaniją, taip, jie mėgsta imponuoti rinkėjams, operuodami milijardais. Ta prasme, nes kiekvienam atskiram namų ūkiui milijardas ar milijonas yra kažkokia kosminė suma, ir jeigu politikas sako, aš investuosiu į energetiką 50 milijardų litų, o toks skaičius iš tikrųjų ir buvo toj vadinamai nacionaliniai energetinės nepriklausomybės strategijoje, nu tai visi turi išsižiot, nukrist, reiškia, ir jau nebeapeliuoti. Taip? Bet jeigu dar to trūksta, apkaišyk projektus tokiais kaip, na, epitetais, kaip vat, nepriklausomybė, kaip, nežinau, ten kažkoks strateginis projektas, kaip lėjo, taip. Ir tada jau bet kas pabandys kritikuoti, jisai automatiškai tampa kažkokiu ten rytams dirbančiu, kažkokiu kenkėju. Nu, tai tvarkoja, kaip sakant, aš per gyvenimą prisiklausęs savo atžvilgių visokių marazmų, tai šiuo atveju aš irgi siūliau labai paprastą sprendimą. Žiūrėkit, sakau, dujų mes dabar naudojam daug, tai yra šansas iš principo už Gazpromo pinigus išspręsti problemą, taip, nes tu nustoji jiems siūst pinigus ir už tuos pinigus darai kažką kitą. Va, pradedam kvartalinę renovaciją, taip, planas buvo mano paruoštas, pristatytas ten, neatsimenu, 2006-2007 metais kažkur. Į tada likučiui perinam prie biokūro, taip, nustojam kurianti elektrėnus, pasižiūrim, ar galim kažką ten tinklus kažkokius susijungti, Švediją, ten dar kažką ir taip toliau, ir žiūrim, energetinis efektyvumas pirmiausia, už Gazpromo pinigus, pats geriausias projektas turbūt, kokį galima įsivaizduoti Lietuvą, dėl jis buvo sužlugdytas. Kas? Tas, kas nekreipė dėmesio, nei kas? Kirkilo vyriausybė nekreipė dėmesio, Kubiliaus vyriausybė nekreipė dėmesio. Ir dabar mes ar neturim kvartalinės renovacijos, jūs pastebėjote, yra kažkokie pavienės, ten savivaldybės tvarkosi, jie ten Ignalina geriau, kitai blogiau, bet kvartalinės didžiosios ir nėra. Ta prasme, tie, kur daugiausia šilumos išleidžiam pro langus, taip, kur kūrenam Vilnių dar iki šiol dujomis, ta prasme, nėra rimto progreso. Tai čia daug žmonių tiesiog nekreipė dėmesio. Reiškia, arba jie yra, na, piktybiški. Tai dabar įrodyti, ar jie čia šiaip ne žmonės be kompetencijos, ar jie yra piktybiški, visat sunku. Bet tai dažnai būna antrinis klausimas, ar čia kažkoks didysis planas veikia, ar čia tiesiog kvailumas. Tai dabar prie laivo. Nu, tai laivas buvo iš principo būdas spręsti simptomus. Kaip taip sakant, Lietuva sėdė ant dujų adatos, taip, ir kad nebūtų tų vadinamųjų lomkių, įsigykim daugiau adatų. Taip, bet vis tiek buvo, gerbiamas Raimondai, idėja buvo gera. Sumažinsim šilumos kainas, priversim Gazpromą mokėti, parduoti mums normalią kainą, mažesnę kainą, geresnę kainą. Juk idėja pati tai buvo gera. Ne, nebūtinai. Ta prasme, žiūrėkit, yra tokia sąvoka pyro pelė, visi jūs žinot ją. Ne, dabar įsivaizduokit, kad jūs perkat degtukų dėžutės, reiškia, ir vat, kažkoks kenkėjas taiko jums politinę antkainį ant degtukų dėžutės. Bet kiek jums reikia per metus degtukų dėžučių? Nu, dviejų kokių ten šašlikiniai prisikurti, ne? Jūs gi nestatot degtukų terminalo pas save dėl to, taip? Tai planas ir buvo, sumažinam dujų vartojimą iki tiek, kad na, iš principo jų nereikėtų, ir tada netgi jeigu tau taiko kažkokį politinį antkainį, nesuk dėl, tai, dėl jo ten galvos, gali ten per Europos komisiją padaryti, kad tau, kad na, nebūtų tos praktikos taikomos, ar per arbitražų Stokholme. Taip, bet esmė yra, kad kiek tu to viso to suvartoji, nes žala priklauso nuo to, kiek tu vartoji, kaip sakant. Ir dabar, kaip sakant, na, va, toks va, buvo mano vizija, bet mes turėjom kitą viziją, pastatom terminalą čia, dabar parodysim Gazpromui, po to atsirado netgi tokios šnekos iš įvairių ministrų, kad dabar reikia padidinti dujų vartojimą. Įsivaizduojat, padidinti, nes reikia apkrauti terminalą. Na va, tada mes ką gavom, kad taip, Gazpromas galbūt sumažino šiek tiek kainas, taip, bet mainais mes ką gavom, terminalo išlaikymo kaštus ir tai, kad mes turim mokėti brangiau už dujas, kurios yra suskistintos, taip. Ir pasirodo, kad va šitos dvi dedamosios, ta prasme, šitie du minusai, reiškia, dabar gerokai didesni negu tą, ką mes laimėjom su Gazpromu. Va, aš ir vadinu pyro pergalė. Bet tai iš tikrųjų, ką jūs kalbat, tai pirmiausia, sudarant mūsų energetikos strategijas, tikrai dvi strategijos jos buvo nesižvelgta jūsų tą reikalavimą
naudos ir kaštų kriterijų. Nes mano tos komisijos pavadinimas viską pasako, kad tai buvo komisija įvertinti 2007 metų nacionalinės strategijos pasiektus rezultatus ir taip pat padaryti išvadas dėl padėties energetikos sektoriuje. Nes kasgi įvyko? Mes dabar visi pamiršę esam, kad 2009 metais Andriaus Kubiliaus vyriausybė įkūrė, atkūrė energetikos ministeriją, sakydamas, kad tai Lietuvai nieko nekainuos. Prisimenam. Ir pakvietė tokį keistą veikėją į ministrus, Arvydą Sekmoką, kuris, kaip jūs minėjote, visą kadenciją skelbė karą Gazpromu. Visą laiką kariavo su Gazpromu. Tačiau per tą karą visą laiką, visą kadenciją, Lietuva mokėjo brangiausiai už gamtinės dujas Europoje. Bet visi. Sako, ir dabar brangiausiai taip, mokam. Taip, tai ir, bet čia truputį dėl kitų priežasčių. Taip, nu, dėl tų dedamųjų. Jo, bet tada buvo grinai, ir tada tas karas buvo naudingiausias Gazpromui ir Rusijai. Ir staiga, kad vis tiek kadencija baigėsi ir paaiškėjo, kad 2007 metų strategija visiškai negyventa. Ir tada buvo kas padaryta. Buvo priimta nauja strategija 2012 metų, kuri vadinosi nacionalinės energetikos nepriklausomybės strategija. Kur buvo staiga, ir čia įvyko vienas fokusas, apie, kur liečia mūsų tiesioginį temą. Toje staiga strategijoje atsirado suskystintų dujų terminalas, kuris dar neturėjo pavadinimo Independence, tačiau, čia įdomiausia yra, strategija atsirado po to, kai jau sutartis nuomos buvo pasirašyta senai. Nuomos. Jau buvo, kam tada ta strategija reikalinga, jeigu jinai tik tai fiksuoja faktus jau. Tai buvo įvykusių faktų strategija. Ir, o tai buvo todėl, kai mano komisija paaiškėjo, kad ne tik tai buvo skandalingai faktai, kad kaina, bet buvo pasirodo, kad Rokas Masiulis, būdamas Klaipėdos naftos generalinis direktorius, pasirašė sutartį nuomos pirkimo sutartį be vyriausybės įgaliojimų. Ir net jo tam neleido net to metu veikiantis naftos, Klaipėdos naftos įstatai. Tik po mėnesio jau pasirašęs sutartį buvo priimti vyriausybės nutarimas, kuris buvo leido tą sutartį pasirašyti. Ir tik tai dar po maždaug 3 mėnesių dar, buvo reiškia buvo pasirašyta sutartis. Dar po mėnesio Kubilius priėmė įstatymą nevaleidžiantį pasirašyti tokią sutartį. O įstatymą susidūrė terminalo priėmė maždaug birželio mėnesį. Sutartis buvo pasirašyta maždaug 2012 metų sausio mėnesį. Tai vadinasi, po beveik pusę metų buvo priimtas įstatymas. Ir visiems gerai, profesoriu, nu, kaip čia paaiškinti? Ne, tai čia tie institucijai. Nu, tai rimtas, rimtas, kaip sakant, daug kas. Man tas skepticizmas, Raimundo, tai verčia iš koto. Nu, pasirašė, nu, dabar 650 milijonų eurų. Ne, tai tikrai, aišku, nėra jokinga, nes normalioj šaly pirmą gimsta strategija, strategija gimsta rimto modeliavimo pagrindu. Taip, aš pats esu parašęs ir modelį, ir atidavęs ministrui Neverovičiui už dyką, sakau, žiūrėkit, su šito modeliu jūs galite skaičiuotis įvairias strategijas, modelis jums sakys, kur investuoti, kada investuoti, kas turi dirbti, kas turi kokias kvotas turėti ten gamybos ir visa kita. Modelis tą atsako sąžiningai, bešališkai ir tada būtų aišku, kad jeigu tu perinvestuoji kažką, tai tu tiesiog sukrauni tos kaštus ant gležnų pečių, jeigu tie pečiai pradeda trauktis, kas ir įvyko, dėja, kaip sakant, nu, prognozavau, kad dujų vartojimas mažės dėl gausybės priežasčių, tas ir įvyko, tai vis ant mažesnių pečių mes dabar kraunam tokį didelį tanką, reiškia, išlaikytą, ne, chema ten nepatenkinta tuo, daug kas nusipjovė vamzdžius, kad tai nenorime šiai, ačiū, kaip sakant, dėkui, na, tai šita, tai yra tragedija, rimta tragedija Lietuvai, nemažai kainavusi ir kainuosinti dar matyti, nes čia dar epopėjos nesibaigė, dar kažkas žada išsipirkti tą laivą. Taipgi, leista skolintis 300 milijonų eurų. Ne, nu tai čia tokia elementariai lietuviška korupcija, reiškia. Tu perkeli kaštus į ateitį, taip, kad parodė dabar visiems, koks aš geras ir dabar sumažinu. Bet kaip gerai pasakėte, Raimundai, elementariai lietuviška korupcija. Ko jūs stebėtis? Bet čia įdomiausia buvo dar čia, kas paaiškėjo. Na, skelbėme, kad tai yra mūsų Independence, mūsų yra nacionalinės energetinės nepriklausomybės garantas yra. Jis taip, paaiškėja, kai komisija Seimas
labai ilgai negalėjo gauti iš Klaipėdos naftos nuomos sutarties. Taip, komercinė paslaptis. Taip. Vis dėlto gal. Ir tada paaiškėjo ne tik tie skandalingi skaičiai, kad mums per 10 metų kainuos 1,8 milijardo litų, kad per kasdien mes sumokam arti pusę milijono už tą nuomą, tačiau paaiškėjo dar kas. Kad pasirodo, kad sutartis sudaryta mūsų valstybės ne su Höegh garse ir garbinga Norvegijos firma, o su Höegh LNG Limited, su dukterinė firma, kuri registruota Bermuduose. Ir tada, aišku... Ta prasme, offshore. Kažkur. Taip, Bermuduose, taip sakant, yra... Ir tada paaiškėjo, kodėl mes neprašėme Europos komisijos paramos šitai, kur būtų žadėta, pavyzdžiui, regioniniam terminalui. Nes Europos komisija nedirba su offshore'ais. O čia, tai vadinasi, mūsų nepriklausomybės, energetinės nepriklausomybės pamatai yra padėta ne Lietuvoje, o Bermuduose. Sekundėlė, tai jūs norite pasakyti, kad Latviai, Estai nepasirašė bendros sutarties dėl regioninio terminalo todėl, kad Rokas Masiulis pasirašė sutartį su offshore'ose registruota kompanija. Taip, bet tai Latvijoms ir Estams niekas ir nesiūlė. Jie iš karto buvo pasirašyta sutartis vienašališkai su offshore'inė kompanija. Ką reiškia pasirašyti tokio masto Lietuvai svarbų strateginį projektą su kažkokia offshore'inė kompanija? Čia vėl tas tai paprastas elementari lietuviška korupcija? Viesas žino, kokie čia argumentai galėjo būti, reiškia, bet ponas Sekmokas, kiek viešoje erdvėje girdėjau, aiškino, kad Estai, Latvijai, ypač Latvijai, kažkaip čia ilgai tempė kojas, atseit jie ten priklausomi nuo Gazpromo gerokai daugiau negu mes. Nu, čia vėlgi jų žurnalistai gali tą patikrinti. Aš netyriau šitos temos ir atseit tada mes nusprendėm vieni tą daryti. Nu, bet vėlgi, kai darai vienas, nu, tu bent parink dydį kažkokį žmonišką, reiškia, ar panašiai, nes dabar gavosi, kad pajėgumai yra ten kelis kartus viršėjantis mūsų esamą poreikį ir prognozuojama, plus dar ruošiamas kažkoks vamzdis į Lenkiją, ten sujungimas Giplo. Bet ar Lenkam reikia? Jie svinuščiai turi savo terminalą. Ne, aplamai, sakau, mums saugiausia būtų eit nuo dujų dėl gausybės priežasčių geopolitinių ir tame tarpe ir klimato kaitos, kurie gal kas neįtikė. Ne, bet tai dabar, gerbiamas Raimondai, jūs ir ekonomistas, ir finansininkas. Faktas kaip blynas. Laivas stovi ant kiaulės nugaros. Nuoma. Dabar vėl neaišku, kiek už kiek įsipirksim. Ir paaiškinkite man, durniui, aš nebijau taip sakyti, aš jūsų vieną kartą klausiau telefonu, kodėl ruskiai tokį patį ir didesnį laivą, galingesnį 20% laivą, nusiperka už 195 milijonus dolerių, mes už šitą turėsime mokėti apie 700 milijonų eurų. Ar galima man paaiškinti, aš visiškai bukas matematikoje ir ekonomikoje, bet aš lyginu, jeigu du vienodi automobiliai stovi parduotuvėje, aš niekada nesuprasiu, kodėl vieno kaina yra 20, o kito kaina yra 700. Ne taip jau lengva palyginti šitos du automobilius, nes vieną jūs perkat galbūt tiesiog dabar sumokat pinigus, nu tai aišku, kiek jūs sumokėjot, bet kai mes turim tokias sudėtingas schemas, kažkokios nuomos, po to kažkokios opcionai ten išsipirkimo, neišsipirkimo, galiausiai mes nelabai net žinom, nu čia kaip sakant, finansininkai viską suskaičiuotų, diskontuoja ten tos visus srautus ir aš matai. Bet jūs kritikuoja tuos srautus? Ne, aš kritikuoju, sakau, patį požiūrį, kad dabar politikai vietoj to, kad pripažintų, kad na galbūt buvo protingesnė strategija. Eit lauk nuo tų dujų, reiškia. Taip, tada, nu, kur dėta laivą? Ne, tai tada, tai palaukit. Tai dabar dar mes turim vieną kryžkelę kelyje, taip? Mes galėsim jį išsipirkti arba neišsipirkti. Taip, bet politikai nutarė pasiskolinti, reiškia, ateities kartom kažką užmest, tam, kad dabar sumažint kaštus ir parodyt, kad viskas yra žymiai geriau, negu yra iš tikrųjų. Bet čia yra savęs apgaudinėjimas, taip? Bet padaryta dar gyvena kiaulystė yra, ne tik šitas laivas, bet ir viena kiaulystė gimdo kitą kiaulystę. Tai jau čia konservatorių anūkų kartos veikėjas Dominikas Tučkus, jis buvo paskirtas Litgas direktoriumi generaliniu, ir tas jaunuolis sudarė sutartį su buvusiu Statoilu, Norvegų firmas didžiulė norvegiškų dujų, nupirko tas dujas ir pato dingo, palikdama šitą kuprą
Lietuvos verslui. A tai Tučkus dabar nėra prie jau, jau, viskas jau visai ne direktorius, bet sutartis liko šitą visą. Ir ką kalba profesorius, kad iš tikrųjų dujos yra norvegiškos brangesnės, nei šiuo metu yra Gazpromo dujos, negu rusiškos dujos ir brangesnės. Ir kur tas dujas dėtis, vadinasi, mūsų terminalas yra nekonkurencingas rinkoje. Ir juoba, kad iš tikrųjų dabar yra didžiulis vajus biokuro, mes dabar nevystom biokuro, tai dvi priešingos toks tarytum kryptis prieš tą, čia dujos, čia biokuros, tai kokia mūsų strateginė yra energetikos kryptis yra? Ne, tai, ar biokuras, ar dujos? Ne, tai viskas gerai, čia strateginės kryptis, biokuras, žalioja energetika, vėjo jėgainės, tą, ko reikalauja pasaulis Europos Sąjunga. Bet mes kalbam apie laivą, už kurį mes per metus sumokame 66 milijonus eurų nuomos. Taip. Kur jį dėt, profesoriu? Nu, jūs pats esate ne vieną kartą braižęs grafikus, kad dujų suvartojimai mažėja. Egzistuoja iki kažkokia riba, kur tas laivas jis vis tiek privalo kažkiek tų dujų atkraut? Ne, tai egzistuoja technologiniai, kaip sakant, apribojimai, kad tu turi už na, tam tikrą minimumą tų suskystintų užsivežti, grinai dėl technologinių sumetimų. Aiškės, bet vėlgi, sakau, mums reikėtų daugiau sąžiningumo politikoje. Aš suprantu, politikai kartais turi gerų norų, bet turi mažai informacijos arba kažkas pasikeičia. Norite tikėti, kad tokia darant projektą jie turėjo tik buvo vien gerais norais? Aš vis dar turiu tokią šventą naivumą šitoj šaly po tiek metų, bet tiek to. Nu, tas pats su atominė beje buvo. Ne, irgi daug gerų norų čia įkasėm kažkokiam čia negeriems rytams, bet realiai tu pats sau daraisi girnapusės ant kojų, taip, kas tave gali sulėtinti. Ne? Na, tai bent jau reiktų patiems savo nemeluoti. Mano mėgiamas ekonomistas Keinsas, jam žurnalistas klausė vieną kartą, sako, jūs prieš 10 metų vat, kitaip sakėt, negu dabar sako. Tai ta sako, kai faktai keičiasi, aš keičiu nuomonę. O jūs ką darote, serė? Tai lygiai tas pats dabar. Nu, tai pamatai, kad atėjo žaliosios energetikos banga. Matai, kad mažėja poreikiai, sakykime, ir ateity mažės, nežinau, ten ištušties Lietuva, dar mažiau reikės ten tų namų šildyti ir panašiai. Čia... Ir tu pasakyk sąžiningai, nu tvarkuoji, jo lab, kad turi galimybę parduoti, neparduoti dabar šitą dalyką ir taip toliau. Ar reikia kam nors tokio laivo? Čia profesorius gerai palygino mūsų tą laivą saugyklą su adata, ant kurios užmauta ne tik dabartinė karta, bet ir ateinančios kartos. Nes iš tikrųjų, kai mane tėvai mokė, jeigu melagis, tai vagis, arba jeigu vagis, tai ir melagis. Tai šita visa afera yra kartu buvo lydima didžiulio melo. Ir tai vienas iš melų buvo tai, kad štai pasistatėm Independence ir dujų kainos taiga sumažėjo. Taip. Bet tai buvo didžiausias melas, kadangi tuo metu visoje pasaulio rinkoje gamtinių dujų kainų krito dėl to, dėl Amerikos skalūnių dujų ir taip pat dėl Europos komisijos antimonopolinių priemonių prieš Gazpromą. Ir dabar iš tikrųjų šiuo metu mums dujų kainos ir net ir tiems, kurie blynų nekapė dujomis ir nesišildo, jiems vis tiek užšilumą didina būtent kainas Independence ir norvegiškos dujos, nes mes iš tikrųjų neturim kur jų dėti. Sekundėlė, tai mes maža to, kad 66 milijonus mokam per metus, mes dar mokam ir brangiausiai už dujas. Taip ir tai ar taip išeina? Todėl, kad ir pagal sutartį yra, mes už Independent mokam tada, kai jis ten dirba pusė pajėgumo, trečdalių pajėgumo. O mokam kaip užpilna. Visą, taip sakant, tokia sutartis sudaryta. Gerbiamas Raimundai, profesoriau, iš ekonominės pusės. Tai sutikite, jeigu jūs sudarytumėt privačioj kompanijoje štai tokią sutartį, tai jūs paprasčiausiai išmestų su vilko bilietu ir niekas daugiau gyvenime jūsų niekur nepriimtų į jokį darbą. O čia Kubilius padarė šitą dalyką, kaip jau įsiaiškinome, apeinant įstatymus. Butkevičiaus vyriausybė nekoregavo, netvarkė. Atėjo šitie jau 2,5 metų, vėl nekvikt, nemikt. Viskas gerai. Nu, šitoje šalyje niekas nenori senų problemų spręsti. Ta prasme, jos kiek įmanoma nustumėjimus į priekį. Problemos pjauna, atsiprašau, visas galūnes paprastiems žmonėms. Ir per dujas, ir verslui. Ir verslui. Kiek mes viešojo sektoriaus tekenimą stumdomi į priekį 18 metų, aš apie tai rašau, daug maž visi žino, kas ten vyksta, bet vis tiek dar stumia į priekį. Tai stumia viską, kas įmanoma. Ta prasme, vandentvarka tas pats. Čia mes kalbam apie masto ekonomiją, o tai yra galingas ginklas, kuris gali padėti tau arba tave sužlugdyti. Nes jeigu krenta rinka ir tu bandai ant mažėjančių, sakau, tų vartotojų skaičiaus sukraut kažką,
Ne? Tai tu sukuri tą mirties spiralę, atsimenat, kalbėjom vieną kartą sąmokslo teoriją, apie mirties spiralę. Taip, kad tai reiškia labai greitą rinkos traukimas, todėl kad visi masto į priekį ir sako, aš nenoriu būti tas kraštinis, ant kurio čia sukraudinės dabar viską. Ne? Tai tas pats su vandentvarka, 3 milijardai litų įkišta, taip, ten kažkokia kaima iš gatvės išvartytos, prie kažkokio vamžių priklota, kad kažkokia tai kaimo tupiklą prijungti, kokio velnio, ar ten šulinį, ta prasme, gyveno žmonės, palikite ramybėj, tie kaimai ten ir taip mažėja, reiškia ir taip toliau. Na, kas gaunasi, tada tu investuoji netgi europinius pinigus, jeigu tai būtų, sakykime, terminalo atveju. Bet tu vis tiek savo dar kažkiek primeti. Tada reikia branginti vandenį. Žmonės tada sako, kokio velnio. Ta prasme, nu, gaunasi eilinę pyro pergalę. Ir atrodo, šneki, atrodo elementarus. Čia dalykai, ne, čia kažkokia sudėtinga. Gerai, tai kokio dabar išeitis? Toliau mokėti? Ne, reikia toliau laukti, pirkti daiktą, kuris mums, štai jūs išaiškinot, Germanas Valdas aiškino, daiktas, kuris mums nereikalingas. Nu, tai reikia už kurį aš užsidirbau beje pavadinimą klivečkarų. Klivečkarų. Nu, tai prie visų čia gali pridėti, ne problemas. Nu, tai reikia sąžinės daugiau politikoje. Nu, jeigu kažkas nepasisė, pasikeitė informaciją, nu, susieskim. Jo lab, kad ateina naujos valdžios, jos visą turi tą šansą pasakyti, kad buvusiai kažką blogai darė. Čia mes dabar... O šiuo atveju nieks nieko nesako, man įdomu ir simptomatiška, arba ne. Na, laivas labai iš tikrųjų labai grus yra, jis iš tikrųjų yra, atrodo rusiškos spalvos. Puikiai. Ir labai čia toks, vienas labai įdomus irgi niuansas yra. Ta laiva jau rodė mūsų žiniasklaida, kadangi energetikai turi daug pinigų, jie nupirko bilietus ir puikius viešbučius mūsų energetikos ekspertams žiniasklaidos, iš viešųjų ryšių specialistams, visa delegacija nuskrido į Pietų Koreją ir parodė laivą jau statykloje tiesiai, būsimą. Po to vėl buvo demonstruojamas vėl tas laivas, kai per atidarymą mūsų prezident gavo labai gražią miniatiūrinę kopiją, Independence, taip toliau, visą rodo. Tačiau pastebėjot, kad Lietuvos žiniasklaida ne vieno reportažo per jau beveik 5 metai neparodė iš Independence vidaus. Stovi akvatorija, gražus laivas, jis matyt, tikrai aš jam buvau. Kaip Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys, iš tikrųjų viduj dar gražiau yra. Tačiau vienas yra, vėlgi, vienas yra mažmažis. Laivo kapitono komanda yra norvegai, 5. Vidurinysis personalas yra kroatai. Ir visa įgula, apie 40 žmonių, yra filipiniečiai. Tai net lietuviai negauna pinigų. Lietuvis net valytojo vietos iš ten negali gauti. Lietuviams yra palikta vienintelė privilegija – mokėti už tą visą. O šitas Independence yra tapęs Lietuvos įvaizdžių arba viešųjų ryšių priemonė. Iš tikrųjų, visą pasaulį žiniasklaidos labai, labai palankiai pristatomas, kaip gražu, čia nepriklausoma, tačiau niekas nepažiūrė šitą turinį. Kiek tai vis dėlto šitas įvaizdis kainuoja? Nu, tai kiek patys žurnalistai galų gale supranta, reiškia, tokius dalykus, kas dėl ko įvyko. Ne? Aš neatsimenu, ponas Butkevičius ateina į Seimą, pasakoja, kaip jie čia 2 kartus numušė šilumos kainas ten vien dėl to, miestiečiams. Jo, tai čia yra ta klasikinė logikos laida, reiškia, to reiškia dėl to, ne? Post hoc ergo propter hoc, ne? Latiniško pavadinimo. Kas iš principo sako, kad žiūrėk, jeigu kažkas įvyko, tai tu pasižiūrėk, kokie veiksniai galėjo tai lemti ir išskirk savo veiksnį, sakykime. Bet at, kaip teisingai pastebėjot, 2013 metų antroji pusė smarkiai krito pasaulinės naftos kainos. Tai dabar arba mes įrodom, kad čia su mes su Independence, ar čia Butkevičius jas numušė, nu, kas įmanoma, bet sunkiai, reiškia, arba tai vat yra taip, kad reiškia, dujų kainos vis tiek, jos su tam tikro laikotarpio jos yra koreliuotos su naftos kainom, nes yra substitutai pakaitalai. Tai čia Independence ne prie ko? Absoliučiai ne prie ko. Tai aš tą parodžiau vienoj savo studijoje, tiesiog parodydamas, kaip krito naftos kainos ir tada terminalo įtaka, tu gali išspausti tik tai tokiu būdu. Sakykim, tu žiūri. Nu, tarkim, yra Europoje daug šalių, kurios dujas vartoja. Tu žiūri jų dinamiką, ne? Jos ten eina kažkokia kaselė, bet dažniausiai kartu. Ir jeigu tu pastatai terminalą, tu turi rasti kažkokį vat, tokį staigų vat, kažkokį kristelėjimą, į ką jau gali reiškias, nu, priskirti terminalui. Bet netgi terminalui tą sunku priskirti, jo lab, kad paraleliai vyko arbitražas Stokholme, taip, Europos komisija rimtai užspaudė Gazpromą, reiškia, tai netgi be terminalo, aš manau, tą politinę dedamąją mes būtume sutvarkę arba bent jau apmažinę gerokai.
Na, tai tiesiog gyvenimas pilnas alternatyvų. Sakykite, Raimundai, jeigu mes nebūtumėm turėję, nebūtumėm kišę tų 100 milijonų ir dabar tai darydami, ar iš tikrųjų, kaip sakė, aš prisimenu, labai gazino mus Kreivys ir Sekmokas, kad dujų kainos šoks į milžiniškas aukštumas ir mes bankrutuosim. Na tai vėlgi, jeigu tau tokią perspektyvą gręsia, taip, o ten negalėtum mesti, ir tai, nu, tai, kaip sakant, grėsmingi savo neprognozuojamumu dažnai. Taip, tai tu vat, tada pradėk viską daryti, kad susimažint problemos mastą. Ir laikas buvo tobulas, pasaulinė krizė, taip, 100 000 statybininkų burbule dirbusių, prarado darbus, išvažiavo kažkur ten į Airijas, Angliją. Galėjom įgarbinti šito žmonės visiškai už Gazpromo pinigus, biudžeto lėšų nereiktų nei kapeikėlės, nei centelio, reiškias, kokio nors pasaulio bankas būtų. Iš biudžeto lėšų nuobirų prisirinkti. Ne, na tai, sakau, renovacija buvo geriausias projektas. Ta prasme, visiškai tikslus nutaikytas į tą grupę, kuri prarado darbus, taip, jie būtų neišvažiavę, būtų biudžetas gerokai pilnesnis, nebūtų reikėję tiek skolintis, nebūtų iškilę tie klausimai, už kiek skolinamės. O čia vėlgi, kaip sakant, viena kaladėlė nugriuva ir visas domino, reiškias, pažirsta. Tai va, šitie dalykai buvo pražiūrėti. Taip, dar nusipirkom laivą. Ir čia... Šitoje visoje istorijoje yra tragiškiausias ir amoraliausias dalykas, kad, ką minėjo, užsiminė profesorius, kad šitos mes milijonus, kurdami šimtus milijonų ir milijardą, šiaip jau, jeigu litą skaičiuosime, investavom kurdami svetimiems filipiniečiams, korijiečiams ir norvegams darbo vietas tuo metu, kai buvo ištikusi mūsų giliausia krizė, kai vyriausybė negailestingai kapojo net pensininkų pensijas, pažeisdama konstituciją, kapojo atlyginimus arba bent jau įšaldė. Kai buvo pati kulminacija buvo emigracijos, mes tuo metu statėm Independence ir investavom į Norvegijos pensininkų fondus ir kūrėme Norvegijos pensininkams gerovę. Sakykit, profesoriau, na štai, Estai Latvija, Estai Suomija. Perka laivą. Pripažintas regioninis projektas gauna Europos Sąjungos lėšas. Lenkai Svinoujscie pasistatė terminalą, savo mokėjo ar 30 ar 40% terminalo kaštų. 60% apmokėjo Europos Sąjunga. Mes, kaip suprantu, tai nežinau, iš kur mes čia taip tų pinigų tiek ta Lietuva turi, kad mes galime leisti savo tokią prabangą? Na, čia aš gal biškį paguosiu, daug šalių daro nesąmonės energetikai, tiesą pasakos. Nu, ką kitos šalis daro, man kažkaip visiškai vienodai. Ne, nu reikia kažkoks optimistinės gaidos. Nes mokam ir jūs, ir Valdas, ir aš, ir mūsų, ir kaip supratau, beje, jūs sakėte, kad jeigu dar gaus pasims tuos pinigus išsipirkti tą laivą, tai mokės ir mūsų vaikai ir vaikaičiai. Jo, tai sakau, nu, geros tos pamokos aplinkinės ir Suomiai ten įklimpęs su visokiam atominiam energetikom, kažkokias atominės ten alkiluotės stato dešimtmečiais, vėluoja, ten praėjo viskas kainuoti kosminius pinigus. Vėlgi žmonės apsiskaičiavo, kad čia reikės labai daug popieriaus, bam, atėjo kompiuterių ir iPadų visokių laikas, popieriaus vis mažiau ir mažiau, nu, tvarkoj, aiškės, bet šita pamoka, jinai sako, kad jeigu tau ateitis yra tokia labai neapibrėžta, ar kiek reikės energijos, kas čia per technologijos ateina, tai daryk mažesnius žingsnelius. Nedaryk tokių vat šuolių, kur tu vat viską ateini, kaip kazino pastatėjai vat ant jodos ar raudonos ir dabar ir meldėsi, kad pataikiai pastatyti. Reiškia. Niekas taip nedaro. Reiškia. Bet čia tai nepataikė. Nu, čia nepataikė, bet tai ačiū Dievui pavyko atominę sustabdyti. Įsivaizduokit, kokie ten pinigai būtų buvę. Tai jūs... dabar šiandien dar statytume, reiškia, elektra... Kaip ir uždarinėjom šiandien. Elektra kainuotų dvigubai daugiau negu rinkoje, reiškia, nebleistume vystyti žalios energetikos, nes reikia gi savo čia apkrauti. Aš priminčiau, kad Seimo laikinosios komisijos išvadoms, kurios pritarė visas Seimas, buvo kreipimasi gal 8 į generalinę prokuratūrą.
Tai kai kurie, dėl konkrečių korupcinių faktų, pinigų plovimo. Ne, dėl šitos būtent energetikos, dėl įgaliojimų viršimo, ten buvo įvairūs baudžiamo kodekso straipsniai minimi, tai pora iškelta bylų, bet antraeiliams veikėjams, visiškai ten, kurie direktoriams ten įmonių, o šiaip independence architektai, perkritinė prasme, tai yra Sekokas ir Rokas Masiulis, yra įvertinti mūsų dalios prezidentės, dalios Grybauskaitės, Vytauto didžiojo karininkų ordinų už šitą visą reikalą. Pabaigai, po jūsų pamąstymą, gerbiamas Raimundai, sakykit, prašau, ar galima mūsų independence, nepriklausomybę, pavadinti nepaprastai lietuviško korupciniu projektu? Na. Ar jums, pavyzdžiui, bent jau yra požymių, kad galimai būtų imamos nuobiros? Na, vėlgi, čia reiktų man... Iš durnumo tokie dalykai nedaromi. Kartais daromi, žinokit, vat kas apmaudžiausia, reiškia. Tai dabar mes galim atskirti dvi dalys. Viena yra tokia vadybinė dalis, kai buvo įgyvendinta visa tai. Ir čia gali sakyti, kad, nu, tvarkoj, tie, kas gyvendino, tas pats ponas Masiulis, reiškia, tą projektą, nu, jis padarė tą beveik gerai, ta prasme. Nu, kiek įmanoma, įsivaizduokit, tokiais dideliais atvejais. Bet ta strateginė dalis, ta dalis, kur priimami sprendimai, va tai jau man kvepia smarkiai. Sakykime, ir vėlgi tos pačios atominės atveju, kiek buvo visokių studijų užsakyta, kiek už jas sumokėta pinigų, ta prasme, vos nereiškės, kaip mes čia reaklių kažkur vešim, kažkokius tiltus reiks greuti. Taip, viedukus ten. Jo, ten aplinkos sauginė, baisiausia studija, bet tai, nu, čia išvestiniai dalykai. Jeigu tau šito reikalo nereikia iš viso, nu, tai kokio bieso švestytos pinigus toms studijoms, Seimo komisija, beje, ten tą visą sąrašą, kiek ten kam mokėta, sudarė, reiškės, nu, tai ten rimti pinigai, kaip sakant. Ir nieks netiria, kodėl? Nu, ne, nu, tai... Iš tikrųjų, čia profesorius klauskit politikų. Ir paminėjo mūsų visos valstybės įdą, kad iš tikrųjų yra strategija, kurią mokslininkai, profesoriai, yra energetikos institutas, yra labai, be mūsų energetikos mokslininkai, vienas stipriausių buvo Baltijos šalyse, labai daug gerų specialistų yra. Ir ta strategija buvo visiškai nustumta į šalį ir viską padarė viena Klaipėdos nafta. Ir puikus, tikrai vadybininkas, galbūt Rokas Masiulis, kuris... Ačiū, jūs norite pasakyti. Aš nežinau, bet tikrai jis tą projektą prastumė, visai apeinamas visas, nekreidamas dėmesio į visas strategijas. Rezultatas kokas? Rezultatas yra štai toks. Mūsų nepriklausomybė pavadinta Independence. Jinai priklauso, registruota yra Singapūrė, laivas stovė su Singapūro vėliava, dirba ne vienas lietuvis mūsų nepriklausomybės viduje nėra, tik tai mes esam visi pasmerkti dujoms, kaip dujų vartotojai, dar ilgiems dešimtmečiams, ypač jeigu vyriausybė iš tikrųjų šitą mums dujų adatą nupirks mums ir mūsų vaikams. Jūs sakote, pirkt neapsimoka tos dujų adatos. Aš nematau reikalo, ta prasme, matant dabar tendencijas dujų suvartojimo ir tai, ką mes galim padaryti, kad dar labiau tai sumažinti, prasmės tam nėra, bet aš įsivaizduoju, kad tas laivas bus nupirktas ir dabar jau studijagi buvo neva tai Suomių reiškis. Ką aš nelabai tikiu jos nešališkumų, nes kai, kai tie, kurie daro studijas, jie paprastai žino, kokio atsakymo kažkas nori. Aš jums galiu dar vieną papasakoti dalyką su atominė, kai buvo, reiškia, irgi buvo studija ir jos kompensavimo struktūra, kai kurai prisimenu, nu, padarykit studiją, reikia atominės, 5 milijonai, ir jeigu dar surasit investuotoją, dar 2 milijonai. Nu, tai kaip jūs atsakysite pirmą klausimą, kad gaut galimybę dar 2 milijonus? Ne. Taip, teigiamai. Nu va, tai va, tai ten šito laivo greičiausiai, aišku, reikėtų užrašyti financial dependence. Finansinė priklausomybė. Būtų teisingiau galbūt biškai, reiškia, ir. Bet čia iš tikrųjų į sąnaudas neįtraukti yra iš tikrųjų, o kiek yra išmelkšta buvo iš mūsų valstybės ir mūsų žmonių, visos teisininko kontoros, kurios teikia teisinės paslaugas, kiek išmelšta yra galimybių studijų, kurio prikurta irgi kalnai popierių, kur irgi kainavo dešimtimis milijonų.
Taip, mėlyje, ačiū Jums labai už dalyvavimą sąmokslo teorijoje. Bet Jums turiu pasakyti, kad tai šiaip yra žiauru. Jūs negalite apkaltinti gerbiamo Raimundo ir pavadinti jį Raimundas Rū arba Klivečka Rū, Vasiliauskas Rū. Mes tiesiog Jums sakom faktus. Ir kas yra įdomiausia, aš nematau lietuvių reakcijos galbūt todėl, kad skaičiai 1 700 000 000, 66 milijonai, jie yra nesuvokiami paprasto lietuvio galvai. Todėl tie, kas darė šį projektą, galimai gavo nuobirų ir ne vieną milijoną, yra linkę jį ir parduoti mum patiem. Nesvarbu, kiek tai kainuotų. Bet jeigu taip fatalistiškai žiūrint, Dievas yra, jis atseikės. Atsiprašau, kur mūsų prizas nuobiros skorpionai? Jėzus Marija, mėlyje yra, aišku, mūsų metalo formos ženkliukai vėdoj dėžutėj. Vat bus būtinai įteikti kaip prizai ir Raimundui, ir Valdui. Alzheimeris, gerbiamas Valdui, gerbiamas Raimundui. Jau, žinot, jau man pačiam smegenis susisuko nuo tų 100 000 000. Iki kito trečiadienio.